Dabar Elina. Mamulėmų šoka. Buvo vėlyvas ruduo. Laukė šalta ir tamsu. Užtat tvarto viduje šilta ir šviesu. Visos karvės stovėjo savo garduose. Visos išskyrus mamulėmų. Jis stovėjo pereime. Ant užpakalinių kojų. Tai yra ant vienos kojos. Tai yra ant pirštų galiukų. Pasistiebusi, jis sukosi ratu. Ji mūkė ir dainavo. Ji šoko. Tuk, tuk, tuk. Ji neišgirdo, kad į langą beldžiasi varna. Tuk, tuk, tuk. Pagaliau mamulėmų atsitokėjo, nustojo šokti ir atidarė langelį. Sveika, varna. Tai atskridai. Varna akimirksnį pastebėjo, kad kažkas ne taip. Sveika, mamulėmų. O kas čia dabar? Aš tau tuoj pašoksiu baletą. Bet kasgi čia tau ant kojos, bintas? Tu susižeidėjai? Čia balerinos batelis, varna. Paaiškino mamulėmų, grakščiai sukiodamasi. Balerinos kaulelis? Sušuko varna ir taip smarkiai atšoko atbula, kad net į stulpą atsitrenkė. Balerinos kaulelis? Oi! Štai dabar tu pamatysi. Varna pasislėpė už stulpo. Išlysk, aš čia, dabar aš tau šoksiu baletą. Ir ji ėmė šokti. Ji šoko ant pirštų galiukų. Varna ir toliau gūžėsi užlindusi už stulpo. Užsidengusi akis, mamulėmų tiesė priekinės kojas į šalis, sukiojo galvą. Ji dainavo ir mūkė. Kirpčiukai draikėsi vėjyje, varna žvilgt vieną akimi. Stop! Priekinės kojas nuleist, ant pirštų galų nešokt. Bet mamulėmų nemotais. Šoka kaip šokusi, uodega švituoja, kutas mosikuoja. Ar čia iš tikrųjų? Ar aš matau karvę su balerinos bateliais? Rodos mane ištiks sparno priepolis. Štai! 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 Atsakė mamulėmų ir šleptelėjo ant užpakalio. Dums! Jis sėdėjo ant grindų, atkišusi kojas ir uždususi lekavo. Nebeturiu daugiau jėgų ant pirštų galų vaikščiot. Matai, kas darosi, varna. Nuvirtau ant užpakalio. Aha, o ko tu tikėjaisi? Aišku, kad nuvirtai karvė šokantį baletą ant pirštų galų. Juk pati supranti, mamulėmų, kuo turėjo baigtis. Man maudžia užpakalį, varna. Ajajajajajai, o ko tu tikėjaisi? Aišku, kad maudžia karvė, kuri šoka baletą ir nuvirsta ant užpakalio, turi mausti užpakalį. Papūsk, varna. Ne už ką. Pati pasipūsk. Mamulėmų pūstelėjo atsisukusi per petį. Varna įsisprendė į šonus ir griežtai pažvelgė į ją. Tik ko tu negali stovėt garde, gromuluoti ir spoksuot kaip ir visos paprastos karvės, a? Aš taip ir darau, varna. Kartais, bet ne visada. Juk iš nuobodulio numirčiau. Bet balerinas batelį, mamulėmų, karvė ant kojų, kur tai matyta. Lina buvo užėjusi. Nusiauk, kol dar kas nors nepamatė. Jie avėjo balerinos bateliais ir vilkėjo kostiumu tokiu tviskančiu. Tvarte? Taip, jai patinka avėti balerinos bateliais ir vilkėti tviskantį kostiumą. Ji pati atrodo savo tokia graži ir jos mama ją supranta. Betgi čia tvartas. Ji mums šoko baletą. Tvarto lempo šviesa krito tiesiai ant jos šviesių plaukų ir kostiumo. Jis tviskėjo, turbūt nieko gražesnio nesmačiusi. Bet kokias grindys čia tvarte? Kaip atrodė tie balerinos bateliai po šokio? Tu nepamiršk, kad ne taip dažnai čia tvarte pamatysi ką nors tokio gražau. Betgi mamulėmų, tu karvė, kaip taip gali būti, kad tau šovė galvą šokti? Jis stovėjo štai čia. Vilkėdama nuostabų balerinos kostiumą ir žvelgė pro langą. Man ir į galvą neateitų pasileisti šokti, jo lab tvarte. Laukia taip tamsu, o čia taip šviesu. Todėl pasižiūrėjęs į langą pamatai pats save. Palauk, pats save? Langas pasidaro kaip veidrodis ir jame pamatai pati save. Tikrai?
Ji pasižiūrėjo ir pamatė pati save. Būtent, pamatai pati save. Varna kažką sugalvojo. Taigi, ji čia stovėjo ir žiūrėjo į save. Ir tada ji pasakė... Sveika, varna. Kokia aš graži. Taip. Pasakė ji. Aš graži. Ir tada ji pamatė savo kojas. Kalbėjo mamulė mū. Aš irgi matau. Ir tada ji pasakė, mano gražiosios kojos. O, mano gražiosios kojos. Ir tada ji pasakė, mano gražiosios kojos šoka. Mano gražiosios kojos šoka. Pakartojo varna, jos balsas skambėjo taip pat linksmai. Ir tada ji ėmė šokti. Ir tada aš ėmėjau šokti. Ir tada ji ėmė šokti. Varna straksėjo ant vienos kojos, antrąją koją laikė ištiesusi kregždute. Betgi mū, varna, kaip tu gražiai šoki. Varna ėmė šokti ant pirštų galų, sparnus išplėtusi į šalis. Paskui ėmė drygčioti ant uodegos galiuko. Varna, tai stebuklinga. Varna apsisuko ratu, plunksnos ant pakaušio pasišiaušė, ją krito tvarto lempo šviesa. Šokio su kurį jį pralėkė langą, jame jį išvydo save. Tvarto lempa šviečia į mane, kaip blizga mano nuostabiosios plunksnos. Tai stebuklinga, tai neprilygstama. Ji padarė keletą piruetų ore. Paskui jai pasirodė, kad jau pakankamai prisišoko, tad šlumštelėjo ant šieno šalia mamulės mū. Stebuklinga varna, šaukė mamulė mū, plodama kanopomis. Tu šokai. Gelbėkit, aš šokau. Varna buvo taip gražu. O ne, aš šokau baletą. Varna susiemė už širdies. Tvarte, oi, tikiuosi niekas manęs nematė. Aš tave mačiau, man buvo be galo gražu. Bet aš juk varna, varnas baleto tvarte nešoka. Šoka, varna, tu šokai. Ne, tik ne baletą. Taip, taip, varna, šokai, ką tik, aš prisimenu. Bet kodėl? Kodėl taip gali būti? Kaip taip gali atsitikti, kad šokį baletą net nenorėdamas? Kar kodėl, kuriems galams atsitiko šitaip man, karvė man snapą užkalbėjo ir aš baletą šokti pradėjau. Tvarte, kur smirti karvėmis labai, šokau baletą, dulkėjo sparnai, kaipgi taip atsitikti galėjo. Šitaip elgtis aš nenorėjau, kar. Jeigu kas matė, jei kas girdėjo, ką šitą varną išdarinėjo, gulbių ežerą šoko mišlė, šitokia gėda, oja, oja. Jei kas paklaus, kodėl tai dariau, ką atsakysiu, net nežinau. O gal reikėtų karvį versti kaltę, kad liepė baletą šokti tvarte. Tvarte, kur smirdi karvėmis labai, šokau baletą, dulkėjo sparnai, kaipgi taip atsitikti galėjo, šitaip elgtis aš nenorėjau. Tvarte, kur smirdi karvėmis labai, šokau baletą, dulkėjo sparnai, kaipgi taip atsitikti galėjo, šitaip elgtis aš nenorėjau. Kar. Varna, o gal dar sykį pašokam kartu? Norėtum? Dar kartą pašokti baletą? Atsiprašau, jei aš ko ir nenoriu, tai būtent šokti baletą dar sykį tvarte kartu su karve avinčia balerinos bateliais. Mamulė mū truputį nusviro ragai. Mū, varna, gaila, man taip patiko vaikščioti ant pirštų galų. Tai ir vaikščiok, aš neturiu laiko, man metas namo. Gretimame garde uodega kilstelėjo margė. Šlept, šlept, šlept. Ai, ufu, bet ką jį ten daro? Pasibaisėjo varna. Šiaip, kakoja, kągi daugiau? Neišsimušė iš vėžių mamulė mū. Bet aš svečiuose pas jūs, nepamirškite. Bet tau juk metas namo. Bilst, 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 bilst. Varna snapu barbeno į langą, kaip pašėlusi. Atidaryk langą, taip pat,
Oi, smirda karvėmis. Man reikia lauk, atidaryk. Mamulė Mū atidarė. Varna nuplasnojo kiek įkabindama. Visa varna. Bet varna neišgirdo, nes buvo jau toli, pačioje varnų miško tankmėje. Mamulė Mū jos nematė, bet dar girdėjo. Karvė smirda. Ir kasgi čia keisto, jei tvartė smirda karvė. Gūžtelėjo pečiais mamulė Mū. Juk čia, šiaip ar taip, tvartas. Ji atsistojo ant užpakalinių kojų. Paskui ant vienos kojos, paskui ant pirštų galiukų. Ji ėmė suktis ratu. Ji mūkė ir dainavo, ji šoko baletą. Tvarto lempo šviesa krito tiesiai jai į kirpčiukus.